Praeitą sekmadienį vos 6,5 metrų ilgio povandeninis laivas pasileido į giluminę ekspediciją po legenda tapusio Titaniko griaučius. Po mažiau nei 2 valandų buvo prarastas bet koks kontaktas su po vandeniu nusileidusiu laivu. Ocean Gate ekspozicijos metu povandeninio laivo keleiviai turėjo leistis beveik 4 km gylyje gulinčio Titaniko apžiūrai. Titanu pavadintame laive yra 5 keleiviai. Britų milijardierius Hamišas Hardingas, Pakistano verslininkas Shahzad David ir jo 19-metis sūnus Salemanas, prancūzas tyrinėtojas Paul-Henri Nagollet ir Ocean Gate ekspedicijų įkūrėjas Toktanas Rašas. Nežinia, kas nutiko Atlanto vandenyne pradingusiam laivui, tačiau jo dabar įnirtingai ieško tam paskirta paieškos komanda. Skelbiama, kad šiuo metu viduje įkalintiems žmonėms deguonies jau turėjo likti mažiau nei 24 valandoms. Laikas labai svarbus, norima laivo įgulą rasti kuo greičiau, nes rytoj gali būti per vėlu. Kol kas gausios povandeninės paieškos yra bevaisės, tačiau šiandien buvo paskelta, jog specialūs prietaisai aptiko galimai išdingusio povandeninio laivo kas 30 minučių sklindančius daužimo garsus. Ekspertai mano, jog tai galėtų reikšti, kad Titanas yra pačiame dugne. Po vandeniu apieškota 10 tūkstančių kvadratinių kilometrų, bet vis dar nepavyko išsiaiškinti, kokia galėtų būti Titano lokacija. Paiešką vykdantys tai apibūdina kaip adatos šieno kupetoje ieškojimą. Vilties yra, tačiau ne per daugiausiai. Net sunku įsivaizduoti, koks turėtų būti jausmas būti įkalintam taip giliai vandenyne, o iki tavo mirties tiksi deguonies pasibaigimo bomba. Už tokią pramogą keleiviai susimokėjo po maždaug 200 tūkstančių JAV dolerių. Ocean Gate kompanija jau anksčiau buvo aptarinėjama ir kritikuojama dėl galimo laivo nesaugumo pasiekus itin didelį gylį. Dėl tokių viešų prieštaravimų netgi atleido vieną savo darbuotojų. Garsusis Titanikas nuskendo 1912-ais, kai plaukdamas Atlanto vandenynu atsitrenkė į ledkalnį, perlūžo į 2 dalis ir nuskendęs atgulė 3800 metrų gylyje. Po šios katastrofos šią istoriją domimasi net po daugiau nei 100 metų. Po legendinio filmo, knygų ir begalės straipsnių jį nori pamatyti ir apie Titaniką išgirsti vis daugiau žmonių. Jis toks populiarus, kad vis dar neatmetama galimybė jį iškelti iš dugno ir atidaryti muziejų. Tikimasi, kad tai būtų populiariausias turistinis objektas pasaulyje. Spėjama, kad Titaniko iškėlimas į paviršių kainuotų 10 milijardų dolerių. Nors kai kurie sako, kad jau per vėlu ir to padaryti nebeįmanoma. Po tiek laiko judinamas Titanikas keliamas tiesiog sulūžtų. Na, o kaip sekasi ieškoti pradingusio povandeninio laivo, žiniasklaidoje atnaujinama kas kelias minutes. Jei po šio epizodo išleidimo bus kažkokių naujienų, būtinai jums apie tai pranešiu prisegtame komentare apačioje. Ačiū, kad žiūrite ir iki kito karto.